Nežinau, Mauzeri, nežinau. Aš vis tik nesuprantu to Mazuronio logikos. Nu, žinot, Mazuroniai yra du. Patikslinkit, kurio. Vyresniojo. Nu tai, kad paksiu aptapšnojo, tai čia viskas kaip ir okei. Bet man, kad trukdo žuvauti, tai aš atsiprašau. Tai jūs akivaizdu, kad brakonieriaujat, o nežuvaujat. O, dar vienas Mazuronio pasiekėjas. Tai čia yra brakonieriavimas, atsiprašau. Jeigu jūs mušat žuvį su žeberklu ar elektrą, nu okei, čia brakonieriavimas. Kaip pasakytų Konstitucinio teismo ekspertas Kūris, jūs esate aktyvioji pusė. Nu taip. Jaučiu, kad toj prasidės linksmosios teorijos. Neironizuokit, nereikia. Pažiūrėkit, kaip aš darau. Aš paimu skrietulį į žilką ir ant žilkos galo yra kablys, ant kurio aš prikabinu karosiuką ir visą šią konstrukciją aš nuleidžiu į jaketę. Taip? Taip, sako žiūrovas. Dabar žiūrėkit, aš nei gaudau tos lydekos nei ką, jinai pati priplaukia ir ryja mano karosiuką. Tai aš esu pasyvioji pusė. Nu, lydeka yra kvaila žuvis. Lydeka kvaila žuvis? Nu, jūs pasižiūrėkit šitą pelę. Arba, pavyzdžiui, kitas pavyzdys. Be karosiukų. Pavyzdžiui, aš pastatau tinklą, nu, tai kiniečių liaudės išmislą. Žinau, nu. Stovi elementarus kiniečių liaudės kūrinys vandenį. Nei aš tą atsiprašant lydeką kviečiu, nei aš jai ten smegenus pudrinu su kažkokiam tais akcijom, nei kažką, į pati atplaukia. Ir tada Kūris sakytų, aš esu pasyvioji pusė, okei, o Mazuronis man duoda baudą. Lydeka yra kvaila žuvis. Jo aš prie kom čia esu? Kodėl aš turiu rūpintis kiekvienu midurniumi? Nu, aš čia prie ko. Jeigu į Paksiaus ir Viktoro rinkimų tinklus prilenda tūkstančiai durnelių, tai aš labai atsiprašau, ar mes vadinsim tada Paksių ir Viktorą brakonieriais? Nu. O lydeka dar turi didesnį savisaugos jausmą negu tie Paksiaus ir Viktoro apdurninti rinkėjai. Toks metas, miela pelė. Dabar gyvūnais rūpinamasi labiau negu žmonėm. Žinot, kiaulės auga su muzika, klausosi muzikos gražios. Vištos kiaušinius deda negarduose kaip seniau, o laisviai. A delfinus ateina palinksminti net pats šitas štangomanas Vyšniauskas. Nu kur? Supratau, okei. Dasigyvenam. O aš baudas moku.